Sveiki gyvi. Žinau, kad praėjo šiek tiek laiko ir antras mėnesis, kuomet tai kur dalykai vyksta. Tai dabar du dalykai vyksta už du mėnesius. Kalbu už spalį ir už lapkritį. Aną dieną dėliausi, kaip padaryt, ką įvardint. Ir žiūriu, vienas toks tendencingas galbūt matymas gaunasi. Kad realiai nusistovinėja seka veiksmų, atliekamų užduočių, vykdomų užduočių. Ir žiūriu, kad labai viskas susieta. Vienas mėnesis persilipa į kitą mėnesį ir žiūriu, kad galbūt net ir gaunasi, kad per daug apie tą patį pasakot. Tai yra per dažnai apie tą patį pasakot, nėra iš principo prasmės. Na, paeksperimentuoju. Tai pirminis variantas, pirminis tas juodraštis apie spalio mėnesį lieka toks truputėlį užštrichuotas. Todėl, kad galbūt geriau sukelti juos du. Taigi, dalykai vyksta šiandien ir apie spalį, ir apie lapkritį. Kodėl? Todėl, kad daug dalykų buvo labai testinių. Prasidėjo spalį, lygiai taip pat tęsiasi lapkritį ir kai kurie dar net peršoka į gruodį, bet jau vis tiek kažkaip gruodžio reikėtų atskirą pasidaryti. Taigi, važiuojam. Aš galbūt juos įskirstyčiau, šiuos dalykus vyksta įskirstyčiau į keletą aspektų, kurie vienai par kitaip turėjo įtakos man, kaip asmeniui, man kaip coachingo specialistui ir dabar nuo tos perspektyvos dar peršokant ir į kitus dalykus. Man kaip žmogui, turinčiam savo reikalų už darbo ribų, už veiklos ribų ir vat, veiklą vystančiam, verslą vystančiam. Tai dalis apie gentį, coaching LT gentį, dalis apie tai, kas man yra, nežinau dabar, kuri pirmoji šeima, vis tiek, nu bet kokio atveju, tai reikia sakyti, pirmoji šeima, taip ir jaučiuosi. Nes buvo ten įdomių dalykų. Ten buvo įdomių dalykų ir matau, kad nuo to, kas vyko, dar galės papildomai judėti į ateitį. Kokį sausį, vasarį, bus matyti. Bent jau planas toksai yra. Ok, tai kasgi naujo, kasgi gero coachingo LT genties veikloje. O čia yra momentas, kuomet nemažą laiko dalį sėdėdami ten tik tai kitam kabinete, diskutuodamiesi, eidami kartu pietaut, kartais pasišpilkuodami, kartais taip pagal mūsų kodekso turimą tokį įsivardinimą, sakymas viens kitam tiesiai šviesiai, kaip yra, aišku, su intencija įspręs kažkokią kilusią situaciją, galbūt net ir problemą, tikrai be jokios intencijos užgaut ar dar kažką tai panašaus. Tai vyko tikrinimasis, gryninimasis, tai kaip mes toliau matom save kaip organizaciją, ne tik tai kaip susibūrimą tam tikrų specialistų, bet kaip ir partnerių, aiškiai įvardinant ir įforminant savo veiklą. Tai gruodžio mėnesį turėtų būti, aš dabar nenoriu tik pasakyti pavadinimo, nes čia jau turėjau reikalų su registrų centru, pertvarkant, registruojant pavadinimus ir taip toliau. Tai mūsų šešių, mano ir kitų penkių coachingo specialistų, kurie kažkada tai buvo, gal paprastai taip įvardinant, taip, man jie buvo pažįstami žmonės, daugiau mažiau, bet kuriuo atveju tai buvo mano klientai, kurie pabaigė coachingo mokyklą, po to aš iškeliau mintį, viziją tam tikrą, ką būtų galima padaryti kartu ir vat, po tam tikros nežinau, ar tinka žodis atrankos, buvo surastas tas brandolys, įsigrynino tas brandolys žmonių, su kuriais dabar steigiam atskirą įmonę, kitaip sakant, visas įdirbis, Coaching LT turėtas įdirbis, mano įdirbis šitoje srityje pasidalinamas kartu su kolektyvu, su kitais penkiais coachingo specialistais ir mes kartu kuriam vieną bendrą įmonę. Du aš dedu pusę savęs į tą naują kartu būsimą verslą. Jie irgi deda pusę. Kodėl? Todėl, kad ta mintis nuo pačių pradžių, nuo šių metų pradžios buvo būtent ta mintimi ir vystoma visas procesas. Kaip mes veiksim kaip komanda, kaip mes veiksim kaip akcininkai, kaip mes veiktume kaip verslo partneriai. Ir matomai, kad gruodis bus tas momentas, kuomet mes viską vainikuosim ne ant esamos įmonės, kuri vieno žmogaus įmonė yra, veikla vystanti 13 plus metų, bet atskiras darinys, juridinis darinys, kaip atskira įmonė, MB arba UAB, mažoji bendrija arba uždaro akcinė bendrija, siekinti tam tikrų mūsų visų bendrų tikslų. Mano dalis verslų lieka Akademijo Infinitas, investicijos, nekilnojamas, turtas, coachingo dalis veiklos, net gal toksai kaip ir startupinis variantas nuo seniau užsilikęs, bet
jis kažkaip irgi turėtų išvažiuoti greičiausiai irgi procesą su atskira įmonė. Bet kiekvienai veiklai atskiras juridinis vienetas, kad nesusiplaktų niekas, kad nesimaišytų, toks yra tas užmanimas, matymas ir darbas bendrai, gentyje ir būtų atitikmuo. Taip, galbūt mano didžioji dalis kaip akcijų, bet mes visi priimam bendrai sprendimus. Kalba yra apie tai, kad mes einam tam, kad susitarti, o ne tai, kad sužiūrėti kieno akcijų daugiau, to sprendimas ir galutinis. Ne. Taip, visi žinom, kaip būna, visi tą daugiau mažiau moka. Kalba yra apie tai, kad mes einam kaip partneriai ir mūsų balsai yra vienodi, tolygus. 6 balsai, eikim susitart. Paskui kiti dalykai. Investicijos dalinamos jau atskirai, 50 ir 5 po 10. Pelnas dalinamas irgi atskirai. Toks procesas. Horizontalios organizacijos, kur aš tikiu, kad gali įsivystyti į daug, daug didingesnį, daug prasmingesnį verslą. Tai visa tai vyko praktiškai 2 mėnesius. Spalį ir lapkritį nemažai diskusijų, kol galiausiai nuspręsta, kad vis tik tai darom atskirą įmonę, įsidalinam akcijom, pasidarom susitarimus ir gruodį turėtume startuoti su atskiru juridiniu vienetu ir nuo to turėsime jau savo atskirus tokius metų 2 į priekį žiūrint atskirus susitarimus, kaip mes veiksim, kaip nebe tiesiog bičiuliai, kolegos, bet kaip verslo partneriai. Tai gruodį bus tam tikrų naujienų. Nu, aišku, apie jas kalbėsiu sausio mėnesį. Tai čia apie gentį, kur gentis toliau juda ir jau viena iš tų sprendimų, kas nulėmė visą tai, kad mes pabaigėm bendradarbiavimą, nu, tam tikrą prasme, galbūt laikinai pabaigėm arba tam tikrame etape pabaigėm bendradarbiavimą su Laisvės komanda, kuomet visus metus darėm coachingo podcasto įrašus jų studijoje su jų įranga, o dabar priimtas sprendimas, realiai pirmoji investicija, nusipirkti visą įrangą, visą podcastų įrangą, kad galėtume tuos podcastus tuo formatu kalbant trise, galėtume daryti čia pas save studijoje, savo patalpose, turint savo įrangą. Pasiskaičiavom labai pragmatiškai, ta pirma investicija atitinkamai kainuoja maždaug taip iki 3000 eurų, nes per metus išleisti sumoje gausis kažkur 54-55 podcastai, kas savaitiniai podcastai, jų buvo dar keli tokie papildomi bonusiniai, dėl to šiek tiek daugiau negu tiek, kiek yra metuose savaičių, bet pamatėm, kad jeigu mes matom tą veiklą į priekį, susidedam formatą, planuojam, kaip podcastas būtų monetizuojamas, kaip iš jo būtų galima vystyti ir daryti savo programų pardavimus arba savo paslaugų pardavimus. Matom, kad turėti savo įrangą yra praktiškai daugiau negu 2x pigiau. Dėl to daroma tokia investicija. Žiūrint į priekį, planuojant, įsikeliant savo KPI-sus, atitinkamus tikslus ir jų siekiant. Tai pradžia yra. Žiūrėsim, kur tai mus toliau nuvest. Nes pradžia bet kuriuo atveju yra nuo susitarimo, nuo sprendimo, toliau besivystantys konkretus veiksmai. Tai čia aš ir gentis. Dabar pereikim prie kitų dalykų, kurie dalinai gentyje, dalinai mano veikloje vyksta. Viena iš jų, abu 2 mėnesius, kodėl aš taip ir vardinu, kad tik ir spalis ir lapkritis, vyksta coachingo mokykla. Tiksliau, 2 coachingo mokyklos, viena jau įprastinė, 10-11 laida šiuo metu mokosi ir baiginė praktiškai gruodžio mėnesį baigsis mokymo etapas, tada persikels jau mentorystė, tai atskiras darbas praktikos rinkimas visų coachingo mokyklos studentų tose programuose besimokančių ir vėliau jau atitinkamai pavasario mėnesį jungs mentorystė, taip kaip dabar mentorystė praeidinėja tie, kurie pagal šitą programą, pagal šitą formatą, gal tiksliau taip reikėtų sakyti, pradėjo mokytis šių metų, tai yra 2023 metų pavasarį. Tai jie pabaigė, jie įsivardino savo atskirus tikslus, kiek jie dar tinkamai tam tikrų laikotarpių turi susirankiuti savo praktikos ir pagal tai tada viskas važiuos, vystytis toliau tam, kad pasiruoštų egzaminams. Tai viena, Mastery Life and Business Coaching eina į pabaigą, tai yra 2 laidos, viena online, kita gyvai. Mentorystė iš praeito pusmečio eina irgi į pabaigą, iki naujų metų mes pabaigsim grupės mentorystės, paskui po naujų metų liks tik tai individuali mentorystė, bet kitas, kuris žygus dalykas yra momentas apie tai, kad mes toliau tęsiam ir vystom coachingo idėjos plėtrą Lietuvoje, baigiam ruošti ir gruodžio viduryje pabaigsime Mastery in Educational Development Coaching, programą, kurią siūsiu, aprašysim, kartu su OIDA aprašysim ir su tais, kurie besimoko dabar pilotiniai programai, aprašysim visą programą, formatą ir siūsim į ICF, kad gautume
licenciją. Toje programoje galės mokytis tik tai mokyklose dirbantys asmenys, tai yra mokytojai, mokyklų vadovai, kitaip sakant, švietimo sistemoje, Lietuvos švietimo sistemoje esantys žmonės. Ta programa kainuos pigiau ir tam tikra prasme tai yra šiek tiek galima sakyti gal kaip ir dotavimas, dotacija, bet labai tiesiogiai mūsų pačių esamų koučingo specialistų, kurie baigė koučingo mokslus, prisidėjimas prie to, kad daugiau koučinginės kultūros būtų galima rasti Lietuvos padangėje, taip vaizdžiai skambant. Bet kuriuo atveju tai bus kalba apie tai, kad daugiau kultūros, koučingo kultūros atsiras ir mokyklose, švietimo įstaigose. Aš tikiu, kad toks prieimas, toks bendradarbiavimas mokyklų vadovų su mokytojais, mokytojų su vaikais, kartu su jų tėvais, tas bendravimas, kuris tikrai tvaresnį ryšį, į ką realiai koučingas ir taikosi. Geresnis ryšys, geresnis tarpusavio supratimas, geresni santykiai, paremti pagarbą, paremti pasitikėjimo ir taip didinant sąmoningumą, prisiimant tam tikrą atsakomybę konkretiems veiksmams atlikti, kad būtų pasiekti tie tikslai susieti su to žmogaus, su tos asmenybės vizija. Aš tuo tikiu, džiaugiuosi, kad tiki mano komanda, dėl to ir kuriam šią programą. Žinau, kad bus gera, nes jau dabar matosi pavyzdžiai iš tų, kurie mokosi, kurie jau dabar dirba su paaugliais ir kaip matosi, kaip tai jiems yra naudinga. Ir besimokantiems, ir paaugliams, su kuriais jie toliau, kaip vyresnieji kolegos, mokytojai, mentoriai, vadovai, stovyklų, dirba koučingo stiliumi. Na ir dar vienas dalykas, kuris natūraliai yra susietas su koučingo mokykla, kalbant yra apie pagrindinę Master in Life and Business Coaching dalis. Man atrodo, kad iki naujų metų aš jau pilnai būsiu pabaigęs tą formatą, kad baigsime lūkesčių suderinimo pokalbius su tais, kurie registruojasi į koučingo mokyklą pavasarį, kuri prasidės pavasarį ir truks visus metus. Tai gyva, man atrodo, ten jau rugsėjo, galbūt pradžioj, jo, rugsėjo pradžioj tikrai jau nebebuvo, man atrodo, vasaros pabaigoje jau nebebuvo likę vietų. Online'iniai virtualioj grupėj dar šiandien dienai lyg yra pora laisvų vietų ir aš mačiau, kad jau kalendorijoje yra sudėti lūkesčių suderinimo pokalbiai. Maža to, į rudens laidas jau yra rezervuotos 4 vietos, tai mes kalbam apie rezervacijas į priekį praktiškai daugiau negu pusę metų. Žymiai daugiau negu pusę metų, praktiškai 9-10 mėnesių į priekį, mes matom, koks yra tas poreikis ir su vienu labai aiškiu kriteriju. Net jeigu ir paklausa šiuo metu yra didesnė, poreikis yra tikrai didelis, nedaromas tas toks vadinamas štampavimas koučingo specialistų, tam, kad realiai norim išlaikyti tą kokybinį lygį, tinkamai skirti laiko tam, kuris mokosi, tam asmenį, kuris mokosi, tą asmenybę, kuri mokosi koučingo mokykloje, o kad tik nebūtų tas praėjimas konvejeriu. Dėl ko? Dėl to labai paprasto dalyko. Dėl to, kad koučingo mokyklose, apskritai mokyklos dabar įpareigotos parengti koučingo specialistus iki to pirmojo egzamino, tai yra iki Associate Certified Coach, o tai reiškia minimum 60 valandų, kas mūsų situacijoje yra 100 valandų mokymosi įskaičiuojant, ir 10 valandų mentorystė, bei kiekvienas specialistas, tas, kuris sieks tos akreditacijos, turėtų būti pravedęs bent 100 koučingo sesijų. Tai yra didelis įsipareigojimas, dėl to mokykla dabar trunka nebe plus minus 4 mėnesius, bet praktiškai visus metus, visus metus, kartais net 15 mėnesių pagal sutartį, ką mes pasirašom su kiekvienu iš dalyvių, kurie ateina, pareiškia norą mokytis, susiderinam lūkestį, juos atkalbinėju, įvardinant to, kiek reikės pastangų ir kiek investicijų, laiko investicijų į tai traukti. Tai džiugu dėl šito dalyko, smagu matyti, kad mokyklos grupės pildosi net 9-10 mėnesių į priekį. Tai va, ta dalis susieta su koučingo profesijos vystymu yra kitos dalys, kurios irgi susietos, irgi naudingos, irgi reikalingos ir atima tikrai nemažą laiko ir vėl, kaip minėjau, jos yra labai labai testinės. Iš vienos pusės žiūrint, atrodo, lyg pasidarė toks truputėlį yra aiškumas, kiek koučingas realiai užima vietos mano savaitėje arba mėnesyje. Ir atrodo, kad priejau prie to momento, kad pasidariau labai ganėtinai aiškius laiko
blokus, jeigu taip galima įsireikšti, individualiam ir komandiniam coachingui. Tai individualaus coachingo per mėnesį praktiškai sesijų būna apie 22-23, na, vidurkis patitinkamai būtent pagal tą galima skaičiuoti, jeigu dar pridėtume ir keletą sesijų team coachingo, komandinio coachingo, jeigu taip paprastai išvertus, coachingo sesijų tiek komandinio, tiek individualaus aš nevedu kiekvieną dieną, paprastai tai būna antradienis, trečiadienis, kartais ketvirtadienis, nes į ketvirtadienį labai dažnai jau įsipaišo ir mentorystės coachingas, tai sumoje bendrai tai paėmus coachingo sesijų per metus galima išvesti tą vidurkį, kurį realiai ir sėkiau, 250-300 sesijų šiuo metu. Aš atsimenu laikotarpį, kuomet buvo pandemijos laikotarpis, tų sesijų buvo žymiai daugiau. Ir šeštadienį reikėjo sesijas vesti, ir sekmadienį reikėjo sesijas vesti, ir per dieną ten buvo tikrai nemažai, patitinkamai ten turėjau ir savo supervizijas, kad tik tai nenuvažiuočiau jau daryti nebe coachingą, o kažką tai kitą. Bet tuo metu buvo labai didelis tempas, žmonėm tuo metu labai reikėjo. Džiaugiuosi, kad galėjau jiems padėti, kad galėjau būti naudingas. Tuo pačiu atitinkamai nemažai prisidėdamas, didžiąją praktiškai dalimi prisidėdamas ir prie to, kad 2022 pridavęs dokumentus ir 2023 sausio maždaug apie vidurį gavau MCC akreditaciją, Master Certified Coach akreditaciją ir tada galvojau, kad būtų gerai, kad kažkaip stabilizuotųsi. Tai va dabar tas matymas ir atitinka. Per mėnesį apie 23-22 individualaus coachingo sesijos, dar plus papildomai apie 5-6 būna komandinio coachingo sesijos. Tai yra tas aukso viduriukas, kurio kažkada tai labai labai norėjau, tai atrodo, kad dabar jau tai tampa realybė, realizuojasi. Tai darbas tenai toliau tęsiasi ir jis vėl, kadangi atitinkamai tai yra situacijos dirbti su žmogum arba su komanda, nebe vienai sesijai, kai būdavo anksčiau kažkur 10 metų atgal, ar net ir daugiau negu 10 metų atgal. Dabar viskas pasikeičia, dabar yra kontraktai apšilimui ten 3 mėnesių, pavadinkim, taip susitikrinimui su esamu klientu, kur tam tikras vadovas ateina praeidinėti coachingo sesijas. Bet didžioji dalis, bet kuriuo atveju, yra tų, kurie coachingo sesijos yra metams, dviems, su kai kuriais jau ketvirtus metus dirbame. Ir man atrodo, tai yra tas vat, momentas, kuomet 15, grubiai išnakant, metų ėjimas, kryptingas ėjimas, pradeda duoti tą tokį vat, aišku, anksčiau norėtą vizijose pieštą įsivardintą rezultatą. Ar buvo verta? Tikrai taip. Ar kartočiau iš naujo? Kartočiau su tam tikrais išmokimais, kuriuos jau dabar žinau, su tam tikrų klaidų nedarimu, kuriuos jau dabar žinau, su tam tikrų situacijų, kuomet galėjau situacijose tam tikrose bėgti šitų kelių greičiau, nes dabar jau žinau. Bet dabar tai ir yra tas momentas, kuomet galiu džiaugtis pagal tą nusistovėjusį, susidėliojusį praktinį darbą, praktinį grafiką coachingo specialisto darbe, kasdienybėje. Džiugu, faina ir labai rekomenduoju visiems, kurie juda tokiu keliu, siekia ir esu tikras, kad išmokus pamokas iš tų, kurie tą kelią jau praėjo, tas kelias, ta kelionė truks tikrai trumpiau negu 15 metų. Nes nereikės daryti tam tikrų klaidų, jos jau padarytos, karto tikrai nereikia. Dar viena kryptinga veikla, tai ką mes darome su savo komandos nariais, su genties nariais, su, dabar nežinau, tuo metu, kai žiūrima, gal net ir esamais bendrasavininkais įmonės, tai yra su Raimonda ir su Antanu, kalbant apie verslo coachingą. Verslo coachingas, ne patarimai, ne konsultacijos, bet būtent praėjimas per tam tikrą aiškiai pasitvirtinusią veikiančią metodiką. Metai dabar jau treti, berods kartu bent dirbant ir su Svedbank, smulkaus verslo akademijoje, kuomet taikome seką tam tikrą. Coachingo specialistai dirba su smulkaus verslo savininku. Su žmonėmis, kurie įkūrė verslą, kurie pradėjo kurti verslą, tam, kad jie nedarytų tų klaidų, kurių dėka kartais nuleidžiamos rankos per anksti ir pasigendama to norimo rezultato. Norimas rezultatas paprastai būna tada, kada planuojasi kryptingai, ritmingai ir žinant, kaip tiksliai daryti arba žinant, ko tiksliai nedaryti. Tai tam dabar per metus nusimatėm su komanda tam tikrą tendenciškumą, tai yra 2 kartus pagrindiniai kursai, 2 kartus pagrindiniai 20 savaičių online kursai,
bus vykdomi, pradedami vasaros pabaigoje, pavasario pradžioje ir rudenį, rudens pradžioje tam, kad žiemos pabaigos jį galėtume pabaigti. Tai 20 savaičių, praktiškai 5 mėnesiai, jeigu taip paprastai dėliot, darbo su grupe žmonių, su grupe smulkaus verslo savininkų, pagal pasitvirtinusią, Kanadoje pasitvirtinusią ir kiek jau čia 4 metai, beveikiančią programą, kurią mes naudojame šią Lietuvoje, System Business Coach, iš Kanados kartu su partnerė Beverly Rasmussen, tą dabar darome ir pridėjom atskirą tokį susitarimą. Kiekvieną mėnesį po vieną iššūkį. Na, ne kiekvieną. Gruodį ir rūpjūtį iššūkių nedarysim, bet kiekvieną mėnesį po iššūkį 5 dienas. 6 valandą ryto, valandai laiko, sakom, pabandys. Tai spalį ir lapkritį, kas realiai net persikėlė vieną dieną į gruodį, padarėm tos iššūkius. Sumoje, jeigu neklysto, apie 200 verslų savininkų registravusi. Arba tų, kurie planuoja daryti verslą, registravusi. Dalis jų pamatė sąlygas, kad reikės kelti 6 valandą ryto, kas realiai nėra būtinai, nes gali žiūrėti įrašą, galioja atitinkamai parą Facebook'o grupėje, bet su tam tikrų įsipareigojimu, kad reikės daryti tam tikras užduotis, kad reikės jas padaryti laiku, nes jeigu laiku nepadarysi, būsi išmestas iš Facebook'o grupės. Realiai iš tų 200, aš kalbu dabar per 2 mėnesius, 40%± net nenuėjo į iššūkį, tai yra neusiregistravo į Facebook'o grupę, žinodami, kokios bus sąlygos. Iš ten iki pat pačios pabaigos, tai yra iki 5 dienos pabaigos, viską pabaigė dar plus mažiau, nu, atmetus, gal minus mažiau, liko žmonių per pusę. Ką tai sako? Tai sako tą tendenciją, kuri ir dabar visur yra rodoma. Žiūrėk, naujas verslas, pirmi metai, dažnas iškrenta, per 2 metus tenai atpuolavos ne pusė, per 5 metus ten iš vis tik tai 20% lieka. Nu, atrodo, skaičiai, kur mes galim įvardinti, sakyt, kad, nu, va čia tokia statistika, čia tokia realybė. Ir žinot, va čia momentas yra, kad va tą būtent realybę ir norisi pakeisti. Norisi keisti, kad jinai būtų kitokia ir man atrodo, kad visai yra tų priemonių, kaip tai padaryti. Aš nekalbu apie tą smulkų arba bet kokį kitą verslą, kuomet atėjau ten, kur žolė žalesnė, įsteigiau įmonę, matau, kad kažkas nesigauna, tą įmonę uždarau, įsteiginėjau kitą ir taip toliau ir taip toliau. Ne, aš kalbu apie tuos verslus, kurie turėjo ambiciją, turėjo kažkokią svajonę, padarė konkrečius reikalingus veiksmus, įsteigti tą verslą ir pradėjo judėti. Ir vat labiausiai norisi padėti tiems, kurie pradėjo judėti ir dėl to, kad kai kurių dalykų neįvertino, nes nežinojo, nes nesimokė, nes neplanavo, nes dar kažkas tai panašaus. Ir vat jie iškrito iš rinkos. Vat jiems labiausiai ir norisi padėti. Tai 5 dienų iššūkis, nuorodą čia irgi paliksiu. Ir yra smulkaus verslo savininkams pasitikrinti savo lyderystės tam tikras kompetencijas, kalbant apie tikslus, apie rolės versle, savininko rolės, apie įsitikinimus, ribojančius ir įgalinančius apie pažadą savo verslo ir apie viziją. Tai yra vieni, vat keli punktai iš to, kas susieta yra su verslo savininko lyderystė, dar neimant kitų, kurių mes per tas 20 savaičių ir praeidinėjom įsamiau. Tai yra kalbant ir apie komandą, ir apie procesus, ir apie finansus, ir apie marketingą. 5 iš visos rytys keliauja būtent į tas 20 savaičių, o vieną lyderystės kompetencijų sritį mes bandom bent šiek tiek paliesti per tas 5 dienas, 5 iššūkio dienas, 5 rytus nuo 6 valandos ryto Lietuvos laiku. Tad jeigu čia klausot kaip verslo savininkas ir dar nejo šito iššūkio ir planuojate eiti į 20 savaičių kursą, pradžioje praeikit iššūkį, pasižiūrėkit, ar yra pakankamai parako, kad nuėti į 20 savaičių kursą ir ten susitvarkyti savo verslą taip, kad jisai per 5 mėnesius taptų tikrai stabilesnis ir tikrai pelningesnis. Ta matom iš atsiliepimų, taip tiesiog veikia. Taigi, verslo coachingas tam ir sukurtas, smulkiam ir vidutiniam verslui. Dar yra keli dalykai, kuriais, nu, tam tikra prasme, nežinau, gal ego nori džiaugtis. Tuo pačiu tai nėra vien tik tai ego klausimas. Tai yra reikalas, kuomet per šiuos 2 mėnesius buvau pakviestas į 3 filmavimus. Į 3 filmavimus, kurių vienas jau yra pasirodęs, Lean Sąmoningumas YouTube kanale, yra pokalbis. Irgi toks nei planuotas, nei neplanuotas. Planavom dieną, planavom temą, bet neplanavom, kas bus klausinėjama, apie ką vyks. Atrodo visai nuoširdus, malonus pokalbis gavosi. Tai pasilikau jį ir savo kanale, ir Lean Sąmoningumas YouTube kanale. Tai yra, tai kviečiu pasižiūrėti, jeigu dar nematėte. Gali ten būti įdomių minčių, kaip pavyzdys, coachingas yra individualus, coachingas yra tokia galvos spa, minčių spa. Ir visų kitų dalykų, kurie susieti ir su kaip tas kasdienis gyvenimas vyksta, kai vyksta pokalbė su vaikais,
ir taip toliau. Ką iš principo reiškia esi daugiau, ta filosofija, kurią ir aš ir mano komanda tikim. Tai yra vienas dalykas ir dar kiti, šiandien, kol aš įrašinėjau šitą įrašą, jų dar nėra pasirodę. Tai gruodžio mėnesį pasirodys įrašas, video įrašas, kur Dovilė pakvietė iš She is Glowing bendruomenės, klubo bendruomenės, nežinau, kuris tikamesnis žodis, aš labiau linkęs sakyti, vat, bendruomenė. Tai ačiū Doviliai, pakvietė irgi pasikalbėti apie tai, kas įkvėptų, arba galbūt būtų papildomas toks vertas, papildomas šaltinis tiems, arba gal tiksliau toms, nes šis glowing yra daugiau moterų merginų bendruomenė, kuomet ten irgi pasidalinau mintimis, kas tikiu būtų naudinga. Tai labai šiltas pokalbis su Dovile, šiek tiek iš pradžių buvo to jaudulio, jaudinausi, ten kameros sustatyta, atitinkamai atrodo buvęs, matęs, žinau tos dalykus, bet vėl atrodo, ta tokia atsakomybė prieš žinutę, kurią turiu perdot, sukuria tam tikro jauduliuko. Tai gruodžio viduryje, jeigu esu gerai informuotas, turėtų pasirodyti. Ir tas pokalbis, ir dar vienas pokalbis su Giedre, auginantys pokalbiai, taip tinklalaidė vadinasi, kartą per mėnesį vykstantys pokalbiai, tai jeigu gerai žinau, tai bus daugiau skirta, jau bet kuriuo atveju, tai bus daugiau skirta apie organizacijas, apie darbą vadovų lygmenyje su coachingo specialistais, su specialistu arba komandose, kaip taikomas coachingas arba tas coachingas, kuris nešamas kaip kultūra į organizaciją, tai tas pokalbis bus pavasarį, man atrodo, kovo mėnesį. Jeigu dar neprenumeruojat tų kanalų, labai kviečiu tai padaryti. Labai tikiu tų kanalų autorių iniciatyvą, idėją, mintimi, labai ją palaikau ir dėl to kiekvieną kartą atrodo, vat, norisi bent kažkuo prisidėti. Tai bent jau jeigu galiu prisidėti to mintim, kurios yra jau pas mane susigulėję iš knygų, seminarų, konferencijų ir iš praktikos, tai yra pats didžiausias malonumas, tuo pačiu didelė garbė ir atsakomybė tuo dalintis, kai esu pakviestas. Tad ačiū dar kartelį už kvietimus tiek Lin, tiek Doviliai, tiek Giedriai. Dėkui jums ir kuo didžiausios sėkmės jūsų veiklose. Ir dar vienas svarbus dalykas. Jau net buvo kai kuriuose tai situacijose ir naujienlaiškiuose apie tai vis karts nuo karto, ne tai, kad vis, bet tai užsiminu ir matau, kad tam tikros idėjos naujienlaiškių draftuose nugula ir paskui pasiimu apie tai pasakoti ir išnekėti, kad daugumoj atveju taip ir būna, kad vat, tie, kurie ar tai pabaigė coachingą arba kažkokią kitą pagalbos, nežinau, metodiką turinčią mokymosi kažkokią tai kryptį, ir žiūrėk, prasideda visokių įdomių dalykų, ten tam pasisekė, tas įvyko, čia ten apie pasiekimus, apie pozityvumą, apie dar kažką tai panašaus. Turiu ne tai, kad nuliūdyt, bet pateikti tam tikrą realybės nuotrauką, kad kai kada mes kreipiam dėmesį arba norim parodyti tuos sėkmės visus reikalus, pamiršdami, kad kaip ir gyvenime, žinot, būna pliusų, būna minusų, jis toksai pirmin, atgal, aukštin, žemyn. Toks procesas, kuomet įvyksta ir failai įvyksta ir nesėkmės, tai viena iš jų būtent lapkričio mėnesį patyriau. Aš vis tiek tai vadinsiu kaip failu, kaip nesėkmę, žinau, kiekvienas galbūt savo rastų kitą įsivardinimą. Apie jį jau praktiškai žinojau, kad taip gali būti spalio mėnesį, dėl ko vat, ir susivedė. Kad ir spalis, ir lapkritis šį kartą išeina kartu. Pamenat, kuomet buvau, jeigu matėte ankstesnius mano tos video tokius dienoraščius apie dalykai vyksta kiekvieną mėnesį, tai dar būnant Jungtinėse Amerikos valstijose rūpjūčio mėnesį, kuomet buvau toj solo kelionėj ir konferencijos susitikimuose su Marshallu, Goldsmithu ir taip toliau, ten buvo užgimusi ta mintis ir jau pradėjo vystytis ta mintis, ir sutikimas iš Marshallo Goldsmitho jau buvo tenai susiorganizuotas, pavadinkim tai, pristačius tą idėją, kalbant apie e-knygą, apie elektroninę knygą, skirtą terapeutams, konsultantams ir mano kolegoms coachingo specialistams apie kasdienio turinio kūrimą iš turimos mano patirties. Taip kaip aš darydavau, kas geriausiai gaudavosi, į ką kreipiau dėmesį, į ką rekomenduoju kreipti dėmesį, kuriant turinį, dalinantis juo socmedijoje. Ir taip, parodant pasauliui, nei kiek nebijau dabar sakyti šito žodžio, parodant pasauliui, kas esat, kuo esat naudingas, čia dabar kalbu tiems, kurie yra coachingo specialistai, terapeutai, konsultantai, kuo galit būti naudingi, pasidalindami, kad kiti galėtų perskaityti, peržiūrėti, perklausyti ir taip toliau. Tai knyga, kuri buvo sukurta, suruošta, visa informacija, kuri buvo suruošta dar man prieš išvykstant į Jungtinės valstijas, na, dabar galiu sakyti taip, kad praktiškai taip ir liko būti tam raw formate, žalias tas formatas. Visiškas nesėkmės pavyzdys,
failo pavyzdys, kuomet ne iki galo suderinti lūkesčiai, ne iki galo susiderinti keliami tikslai ir reikalavimai su dizaineriu, su dizaineriais, lėmė tai, kad realiai eigoje mačiau, kad jau su vienu reikia pabaigti, nes ne ten viskas krypsta, perduota kitam ir kur galiausiai matau, kad atidėjimas, nukėlimas, pasitikslinimas, atsiuntimas netų failų, sujaukimas, pertikrinimas kažkokios informacijos per neapsižiūrėjimą, ne ten, nu žodžiu, lapkričio mėnesį, kuomet buvau įsivardinęs dar iš anksčiau, kad ta knyga pasirodys rudenį, tai prisidėdamas savo truputėlį tokio avansu, kad nu, dabar jau tikrai užteks to laiko, bent jau tokia patirtis būdavo, kuomet leisdavau kartu su Big Book Talk knygas. Sakau, nu, turėtų būti, turėtų išeiti viskas per tą laiką. Tai dėja ne, taip neįvyko ir kadangi buvo iš vis kitas momentas, kuomet buvo pardavinėjamos tos e-knygos iš ankstiniai prekyboj, nemažas skaičius žmonių buvo padarę iš ankstinius užsakymus, tai su visa pagarba jiems, su dideliu atsiprašymu prieš juos, lenkiu galvą ir sakau, kad suklydau, sufeilinau, susiorganizuodamas visą procesą, kurį reikės pertvarkyti naujai, bet kuriuo atveju tai, kas buvo planuota, grįš į savas vėžes, tik tai galbūt jau nu, naujų sutarimų. Tai dar nesibaigus rudeniui, lapkričio antroji pusė, tiesiog sutarėm su kolega, kad greitai padarom pavedimus atgal tiems, kurie buvo padarę užsakymus, iš ankstinius užsakymus, gražinam pinigus, patiriam tam tikrą nuostolį, jau buvom ir PVM-ai sumokėti, ir pavedimai, bankų, komisiniai, nu, žodžiu, visa seka yra, bet sakau, geriau prisimam dabar šitą nuostolį, tam, kad paskui neatrodyt kažkokiu tai, nežinau, kvailiu, vėliau po to, kai ir tai buvo aišku, kad nepavyks tai padaryti. Tai lapkritį prisėmiau tą nesėkmę, feilą, žinau, ką reikės padaryti kitaip, grąžinau visus pinigus tiems, kurie darė iš ankstinius e-knygos susakymus, pabaigsi maketuot, viską sudėliosi, gražiai atrodys ir lai šitas nesėkmės pavyzdys bus kaip parodymas, kad va, būna ir tokie dalykai. Dažnai kalbam apie sėkmės, savo klientų ir taip toliau. Tuo pačiu tai vyksta ir kiti momentai. Tai vienas iš jų va dar labai akivaizdus. Kitas, apie kurį buvau čia anksčiau irgi minėjęs, kad net ir su komanda, su gentimi apsibriežti tikslai, kurių sieksime, pamatėm 3-4 mėnesių eigoje, kad nepasieksime to ir reikės perdaryti kitai visus procesus. Tai tie dalykai irgi lygiai taip pat vyksta, tai nėra kažkokia tai katastrofa, iš jų galima visą laiką pasimokyti. Ir visą laiką tas paprastas, atrodo, gal iki banalumo jau atsibodęs klausimas, nekaip žemai puoli, nekaip kiek daug nesėkmių turi, bet klausimas, ar turi bent vienu atsikėlimu po to puolimu daugiau. Tai tas momentas, man atrodo, daug ką gali ir pasakyti, susitikrinant, kad visiems būna to nesėkmių, klausimas, kaip mes kiekvienas į jas reaguojam. Tai va, padariau klaidą, eisim atitaisinėt, jau prasidėjo reikalai atitaisimui ir matysim, kas su tuo bus vėliau į naudą. Tai visiškai pabaigoje, turbūt galbūt tokius linksmus, fainus dalykus norėjau pasilikti, kurie irgi buvo prasidėję spalį, baigėsi lapkritį. Tai aš kalbu ir apie tą laiką savo, kad čia nebūtų tik tai tas įvardinimas, kad o, čia tą dariau. Ne, buvo nemažai susitikimų su draugais, buvo išėjimas į kiną, pastebėjimas ir spektaklių, ir kino teatre pabūnant, ir su vaikais, ir su žmona, ir su draugais, ir vienas buvo nuėjęs. Irgi labai faina kitą kartą tai pasižiūrėti. Buvom ir su šeimyna išvykę ir tokiam ilgesniam savaitgaliui pasibūti ten, kur smagu, ten, kur būna faina atitinkamai. Praleis šiek tiek laiko, pakeist aplinką ir kitas dalykas, kuo labai labai didžiuojasi, tai yra atskiras, nežinau, galbūt atskirui formatui net reikalingas vienas dalykas, tai mano ir mano sūnų, Herkaus ir Fausto, atitinkamai 10 ir 12 metų berniukų kelionė Jungtinės Amerikos valstijas, trise keliavom, tai buvo dovana jiems už jų žodžio laikymasi, už tai, kad jie šiek tiek nusiritę žemyn mokslo savo rezultatais, sugebėjo susiimti, susitelkti, padedant vienas kitam, gelbėjo vienas kitą, padėjo ruošti namų darbus, bet pasiekė atitinkamus rezultatus, baigdamas vienas 4 klasę, kitas 5 klasę, pasiekė tą rezultatą ir įvardino savo norimą svajonę, kuomet pasieks tą rezultatą. Ir svajonė buvo labai paprasta,
pamatyti gyvai NBA varžybą. Jiems užduotis su svajone, mano užduotis tą svajonę įgyvendinti, jeigu jie pasiekė užsibrėžtų tikslų. Jie pasiekė, pirkom bilietus ir spalio pati pabaiga, lapkričio pradžia, kuomet mokyklose buvo mokinių atostogos, išskridom į Jungtinės Amerikos valstijas. Skridom į pradžioj Los Andželą. Los Andželę turėjom nusimatę varžybas. Los Andželo Lakers žaidė su Orlando Magic. Tada pamatėm, San Franciske žaidė Sacramento Kings su Saboniu ir Golden State Warriors. Tai čia tokia, kaip sakoma, dovana atitinkama ir vienam, ir kitam sūnui. Herkui labai patinka Lakeriai, Faustu labai patinka Warriorsai. Na ir galiausiai tam tikra staigmena, kurią žinojau, kad bus, tik sūnus tuo metu nežinojau. Vykom dar vieną kelionę į Denverį, į Kolorado valstiją, kur draugų suorganizuotas pasisėdėjimas, pasibuvimas ir stebėjimas kitos komandos. Tai yra Denverio Nuggets, praeitų metų NBA čempionų, ir mano mėgiamos komandos, tai yra Chicago Bulls, varžybos. Tai, kaip čia dabar taip įvardint? Buliai mano komanda pralaimėjo, o abiejų sūnų komandos laimėjo. Tai Lakers laimėjo prieš Orlando Magic, San Francisco Golden State Warriors, laimėjo prieš Sacramento Kings. Tai sūnus patenkinti ir išpilkuoja mane, kad mano komanda pralaimėjo. Nu, ką padarys? Bent jau ramu, kad prieš čempionus pralaimėjo. Tuo pačiu, kitas labai fainas dalykas, tai yra pasipildė, štai čia turbūt matosi, kolekcija kepurėlių. Reikės turbūt atskirą lentyną tam irgi padaryti. Tai grįžau papildomai su Lakerių kepurėlė, Clipperių kepurėlė, nes Los Andželė dvi komandas žaidžia. Tada Golden State Warriors kepurėlė San Franciske. Tada nuvažiavom pasibūt truputėlį ir Sacramento miestą, nes nelabai toli visą tai Kalifornijoje vyksta, tada Sacramento Kings. Ir Denveryje dar papildomai Denver kepurėlė. 5 naujos kepurėlės į kolekciją. Tai sumojau, praktiškai priartėjau prie pusės komandų, kurio žaidžia NBA. Tai pusės kepurėlių kolekcija jau yra. Planas toliau pildyti kolekciją. Ir matomai, kad naujų metų proga jau atskirai. Vaikai buvo, nu tik du, mažoji dar nebuvo, bet jau labai užsinorėjau žmona į Jungtinės valstijas. Tai matomai, kad dar kepurėlių padaugės, nes sausį per mano, pavadinkim, taip atostogas tarp mokyklų, tarp kočingo mokyklų bus kelionė jau tik tai mudviejų. Nuvyk ten, pasižiūrėt, jei tai bus pirmas kartas. Man tai bus papildomai susirinkti kepurėlės tų komandų, kurių dar neturiu, nepaisant to, kad net ir kažkada buvau tuose miestuose. Tai, kas laukia jau į naujus metus, bet artimiausias tikslas ir artimiausias galbūt iššūkis yra tai, kas dar liko gruodžio mėnesį. O čia atitinkamai ir įmonės steigimo reikalai, ir atskiri mokymai savo klientams, kur dalykas, kuriam man sunkiausia galbūt arba daugiausia energijos reikalaujantis pasiruošimas, kalbant apie seminarus savo esamiems klientams, jų komandoms, kuomet aš jau nebesu coachingo patirtimi besidalinantis kolega, bet tas, kuris dalinuosi bendraja patirtimi, kaip vadovams būti geresniems vadovams, lyderiams savo komandoms ir kaip komandų nariams tapti tvaresne grandimi visose komandose, kuriuose jie būna. Tai laukia nemažai mokymų, trumpesnis laikas, nes tarpušvenčio visokie renginiai, šventiniai renginiai, laikas bus suspaustas, bet kuriuo atveju laukia įdomus gruodis. Ir manau, kad gruodžio mėnesį bus geras laikas rezumuoti, ką per šitus metus išmokau. Tai ačiū Jums už laiką, ačiū už tai, kad sakot individualiai kažkada sustikus, kad įdomu, kad buvo naudinga. Šį kartą 2 mėnesių suėjimas į vieną. Dalykai vyksta. Liko paskutinis 12 mėnesio, bet 11 laidos transliavimas. Šiek tiek vėliau, po mėnesio. Ačiū dar kartelį ir sėkmės Jums. Nebijok atklyst, drąsiai prisimkit atsakomybę ir tik tai tada, kuomet bus nepatogu, bus pretekstas sakyti, jau viskas sakė, jau paaugau, einu raškyti tuos vaisius, kurių ir norėjau. Tikrai tai būna. Iš patirties sakau. Iki malonaus. Thank you.